My name is John Masuika, and I teach art and architectural history at Baruch College. In May of 2023, journalists from Lithuanian radio and television in Vilnius, Lithuania, asked me for an interview, so I led them on a quick architectural walking tour of Baruch College's vertical campus and the surrounding neighborhood of Madison Square. Manhattanas, smogas, dega Kanados miškai, viskas pagelta lyg prieš karinėse nuotraukose. Esame New Yorko universiteto Baruko kolegijoje, New Yorko centre. Susipažinkite, Jonas Mačiuika, meno ir architektūros istorijos profesorius, kuris šiandien lydės mus po Manhattaną. Keliausime link Madisono skvero. Use it as a lens through which to do history. Aš žiūriu per architektūros akinius. Bet mes iš tikrųjų rašom istoriją. Ant manęs bars. Gerai, prašom. Truputį aprodysim. Vertical campus. Cone Patterson Fox pastatytas 2001 metais. Ir lipsim į viršų vieną aukštą. Ir išeisim mūsų, kaip vadina, sky lobby. Profesorius Jonas Mačiuika pažįstamas ir Lietuvoje, rinko medžiagą knygai apie Lietuvos architektus, dirbusius po antro pasaulinio karo. Kartu su profesoriumi pasivaikštome po universitetą. Amerikoje tipiškas universitetas turi savo campus, o campus Amerikoje reiškia daug vietos. O kaip tik Manhattan'e neturim vietos, tai jie žadėjo pastatyti vertical campus, kuris turėtų 14 aukštų interjerą, kuris yra adras, atrium. Vienoj pusėj būtų visos klasės, o kitoj pusėj fakultetai visi. Universiteto miesteliai paprastai būna išsidėstę plačiai tam tikroje teritorijoje, pastatai ir želdiniai. Bet čia Manhattanas, čia viskas kitaip. Ir pastatai kyla aukštyn. Lipsim laiptus žemyn ir tada galėsim užeiti netoli nuo mūsų čia Madison Square Park. Neseniai baigtas statyti besistiebiantis į viršų sudėtingas architektūrinis organizmas – vertikalus 16 aukštų miestelis, jų autorius architektas Castro Blanco Pichoneri. Kad čia Baruch College lankosi kokie 20 tūkstančių studentų, kurie arba Zicklin School of Business, arba Weissman School of Arts and Sciences, arba Marx School of Public and International Affairs. Ir čia taip jaučiasi, kaip Baruch College dominuota nuo to Zicklin School of Business, nes čia daugiau yra kaip office building, o ne kaip koks nors college. Jo, ir iš čia labai įdomu pasižiūrėti į viršų, ir aš vis minėjau studentam apie mūsų architektūros istorijos klasę, kur kalbam apie Piranesian Space, kuris 18 šimtmetį išleido savo tą studiją knygą Carceri Invencionai su tokia fantazija. Ir čia truputį paminėjo tokius erdvės ir struktūros. Vertikalus studentų miestelis prieš keletą metų pelnė metų geriausio New Yorko viešojo pastato, geriausio išplanavimo titulą bei Amerikos architektūros instituto apdovanojimą. Tai čia prieš 10 metų spėjo universitetas, paprasčiausiai pasakius, nupirko gatvę, bet perdirbo į tokią gražią parką tarp mūsų vertical campus ir mūsų bibliotekos ir technologijos centrą. Ir čia labai, man atrodo, pagerėjo mūsų sąlygos, nes dabar nėra autobusų arba mašinų ir nereikia vis žiūrėti į vis judėjimą. Čia matosi tas Armory, the Park Avenue Armory Show 1913 metais, tai čia buvo gan garsi pradžia mūsų modern art judėjimas su Marcel Duchamp. Fontanas yra vienas garsiausių Marcelio Duchampo į New Yorką iš Paryžiaus atvykusio menininko darbų.
Originalas su autoriaus parašu dingęs. Paties Duchampo įsteigta nepriklausomų menininkų draugija nesutiko su fontanu Pisuaru. Neva higienos reikmenys susijęs su kūno atliekomis negali būti laikomi meno kūriniu, bet to yra nepadorus. Eisim link Madison Square Park dabar į pietus truputėlį pavaikščiosim. Čia pasakoja, kad anksčiau, kai čia buvo dalis Manhattano, tai buvo recording studio, kur Elvis Presley juosta padarė for a hit song, vadinasi Hound Dog. Tai čia buvo įrašyta, bet žinoma, ta studio neišliko, bet čia stovėjo. Keliaudami link Madisono aikštės, susipažinkime su dar keliais įspūdingais Manhattano architektūros pavyzdžiais. Tai aš vis pasakoju draugams, kad kai girdim tą, tai čia aš vadinu mūsų valstybinis paukštis. Can you get by? Okay. Tai čia kitoj pusėj Park Avenue yra MetLife Tower. Tai vienas iš vienintelių dangoraižių Manhattane, kuris žymus iš to, kad turi daugiau liftų negu aukštų. Turi 30 aukštų, o 32 liftai. Kodėl? Nes statė 20-aisiais metais ir pradėjo 28-aisiais. O pas mus atėjo tas didelis mūsų crash of 1929 spalio mėnesį. Ir jie buvo pasiekę 30 aukštų, bet iš tikrųjų turėjo pasiekti 105. Kiekvienas kampas turi didžiausią tokią arką. Kiekvienas kampas, nes jie galvojo, čia turės įeiti. Tūkstančių žmonių kiekvieną rytą į darbą, į tais liftais, 32 liftai, bet liko tik 30 aukštų, tai todėl mes turim tokią dabar įdomią pasaką. Aš pasiūlyčiau, kad mes eitumėm per koridorių, kuris yra viešai įėjimas, nes yra labai gražu ir įdomu pagalvoti apie tą istoriją ir matyti, ką jie ten norėjo padaryti. Ar aš per greitai vaikščiuju? Aš tik noriu paminėti, kad čia gali būti problema su filmavimo viduje, nes yra privatų firma, bet vis tiek labai verta pasižiūrėti ir gal net verta, kai mus sustabdys. Aš visiems čia vis sakau, just act like you belong. Ir pereisim į kitą pusę ir išeisim. Bet pasižiūrėkit į detalius visas. Art Deco detalės visur. Turėjo būti 100 aukštų pastatas. Tūkstančiam žmonėm. Kai knyga atsidaro. Gerai, dabar nefilmuot, prašau. Jis į mus žiūri. Keliaujame toliau. Madisono aikštės parko aukso amžius maždaug 19 amžiaus pabaiga. Čia veikė New Yorko viešbučiai ir restoranai, čia augo Teodoras Rooseveltas ir Edita Wharton, vaikštinėdavo Hermanas Melvilis, Markas Tvenas ar O. Henris. O čia mūsų garsus Flat Iron Building pastatytas 1902 metais. Vienintelis pastatas nuo Čikagos žymiausio architekto Daniel Burnham, kuris pastatė New York'e vieną pastatą, tik tai labai irgi garsus. Susipažinsime su dar keliais istoriniais Manhattano dangoraižiais. Flat Iron Building – vieno žymiausio Amerikos architekto iš Čikagos Danielio Bermano kūrinys, vienintelis jo gimtajame New York'e. Trikampiame sklype pastatytas trikampis pastatas 20 amžiaus pradžioje buvo vadinamas didžiausia kvailiste, nes priminė drabužių lygintuvą. Dar vienas New York orientyras, vadinamasis laikrodžio bokštas, statytas 20 amžiaus pradžioje. 213 metrų aukščio Metropolitan Life Insurance Tower buvo pripažintas aukščiausiu pasaulio pastatu 1913. Pastatas pats pirmiausias MetLife Tower 1910 metais pastatytas, tai turite įsivaizduoti, kad čia nebuvo visai dangoraižių. Tuo metu. Čia prasidėjo
praktiškai Niujorkas aukti į viršų, reiškia aukti į viršų, bet irgi į šiaurę. Ir augo, pagaliau pastatė Central Park. O šitas pastatas tik 7 metus po Flatiron Building. Ir abu architektai bandė atsakyti klausimą, kaip turi iš tikrųjų atrodyti labai aukštas pastatas, kaip dangoraižis turi atrodyti. O amerikonai atsakė į tą klausimą kitaip negu europiečiai 20-aisiais metais su modernizmą. Čia Amerikoje modernizmas truputėlį vėliau atėjo, tai atsakydavo į klausimą, kaip turi atrodyti dangoraižis, jie ėmė pavyzdžius iš Europos. Šitas pastatas yra modeliuotas ir kopijuotas šiek tiek Švento Marko Venecijos Bell Tower, tas varpinės. O Flatiron Building tai biški kitoks, bet vis tiek, jeigu žiūrit į visus liūtus ir visokiausius iš Romų paimtus Ecole des Beaux-Arts detalės, matosi, kad čia yra pirmas aukščiausias šitos rajonas pastatas, bet vis tiek labai europietiškai atrodo. Tai per žemės drebėjimą Venecijoje nukrito varpinės tenai, tai jie atstatė, rekonstrukciją padarė, reiškia šitas pastatas yra senesnis negu varpinės Švento Marko, nes yra rekonstruota. Niujorke vietoj medžių dangoraižiai, o ir parkai kartais užrakinti. Esame prie privataus Gramercy parko, greitai besikeičiančiame Niujorke, nepakitusio beveik 200 metų. Čia gali patekti tik greta gyvenantis ir už pasivaikščiojimą parke mokantis mėnesinį mokestį. Nepatekome ir mes, štai ką pavyko užfiksuoti pro tvorą – skulptūrą Šekspyro aktoriui Edvinui Botui. Čia vienintelis parkas, kuris išlikęs Manhattan'e, kuris yra visai privatus ir turi turėti raktą. O gauti raktą turi gyventi arba šitam gatvėj, arba vienu iš tų gatvių, kuris yra ant parko. Tada gali gauti raktą ir savo maloniai eiti į parko. O dabar apie lietuvišką Jono Mačiuiko šeimą. Jo senelis pulkininkas Antanas Mačiuika, istorikas, teisininkas ir karo lakūnas. Vienas iš Lietuvos kariuomenės kūrėjų savanorių sąjungos vadovų. Nuo plaučių uždegimo mirė dar iki sovietinės okupacijos. Žmona liko su 2 sūnumis. Su vyresniuoju Benediktu Jono Mačiuikos tėvu emigravo Jungtinės valstijas. Jaunesnysis 14 Vytautas Mačiuika liko vienas kaip pirštas. Vėliau pasirinko partizaninį pasipriešinimą. Vytautą sovietai nuteisė mirties bausme, vėliau ištrėmė į Sibirą. Iš ten 2 kartus bėgo, į Lietuvą grįžo po 11 metų. Skulptoriaus Juozo Mikėno paskatintas mokėsi skulptūros. Vieni ryškiausių jo darbų – paminklai Dariui ir Girėnui Kaune ir Herkui Mantui Klaipėdoje. Jonas Mačiuika į Lietuvą pirmą kartą atvyko 14 su mama ir turistinė grupė. Tuomet jos akilai sekė KGB. Mano tėvai Benediktas Mačiuika ir Gražina Mačiuikinė gimė Lietuvoje. Mama Kėdainiuose, tėvas užaugo Kaune ir atkeliavo į Ameriką 1949 metais po karo, po kokia 5 metus Vokietijoje, kur pirmą kartą susitiko Hanau dipukų stovykloje. Jono Mačiuikos tėvas istorijos profesorius Benediktas Mačiuika. Su būsimu Lietuvos prezidentu Valdo Adamkumi buvo klasiokai Aušros gimnazijoje Kaune. Kartu tarnavo Jungtinių valstijų kariuomenėje. Vėliau kartu įkūrė Santaro šviesą. Istorijos profesorius Benediktas Mačiuika tyrinėjo Sovietų Sąjungos karo istoriją, Baltijos šalių, Lietuvos, Latvijos ir Estijos pirmąjį sovietizacijos dešimtmetį. Bendras mintis apie ką tas reiškia užaugti Amerikoje, bet lietuviškoje šeimoje. Grįžti namo iš mokyklos su amerikoniškos taisyklės į lietuvišką namą arba su šeima, kur taisyklės yra daugiau lietuviškos ir kalba kita. Nes tėvas
istorikas ir visur kabindavo žemėlapius. Man vis būdavo įdomu, su 5 metus, žinai, klausydavom žinias per radiją ir jie kalba apie tuo metinį karą Vietname ir apie Phnom Penh ir Kambodžą ir kur krenta bomba ir aš žiūrau į žemėlapį, mažas vaikas, žinai, ir o, čia Kambodža, čia Vietname ir viską pasakoja. Bet aš žiūrėjau į žemėlapį irgi, ir kur Lietuva, žinai, nėra Lietuvos, tik tai yra didžiulis kraštas Sovietų Sąjungos ir viskas raudona tenai. Ir nerodo kraštus, nerodo Ukrainą arba Latviją arba Lietuvą. Tai tas irgi vis būdavo toks, visi kalbėdavo apie šaltą karą, apie Cold War rivalry tarp Amerikos ir Rusijos ar apie sovietus. Ir nieks Amerikoje nekalbėdavo bendrai paėmus in the media apie kitus kraštus, užimtus kraštus. O mes kas šeštadienį, kaip vaikai buvom, važiuodavom į Hartfordą lankyti lietuvišką mokyklą. Tai čia toks įdomus dalykas ir tada einam į šeštadieninės katalikų mišes. Bet pradedam mišes visai kitaip negu amerikonai. Šeštadienį mes pradedam mišes, visi atsistojam kartu su kunigu ir sakom, esu kaltas, esu kaltas, esu labai kaltas. O aš 5-6 metų galvoju, Dievas ant mus piktas. Ką mes padarėm? Ir tada sekmadienį mes važiuojam į mišes universitete, kur viskas yra kitaip. O tenai mišes nieks ant mūsų nepiktinasi, jie kalba lyg tai Dievas yra mūsų geriausias draugas. Ir mes dabar grosim gitarus su visais gėlių vaikučiais, žinai, the hippies, kurie čia universitete savo Paulist Fathers, kuris yra daugiau liberal, Catholic branch. Ir dainuosim kartu apie this little light of mine, I'm gonna let it shine. O aš galvoju savo, kaip čia gali būti? Ar Dievas piktas ant mūsų, ar jis mūsų geriausias draugas? Naujausia Jono Mačiuikos knyga, išleista kartu su Marija Drėmaitė, atsirado po kelionės į Lietuvą ir susitikimo su vietiniais architektais Algimantu Nasvyčiu, Vytautu Čekanausku, Vytautu Brėdikiu ir Gediminu Baravyku. Knygoje autentiški interviu su architektūros grandais. Peeling back the layers of history in New York's architecture, we can understand our contemporary city as an accumulation of past developments. At Baruch College, each of us is similarly a product of our layered pasts, our families, and identities. Speaking dozens of languages in the heart of America's most diverse city, our student body is literally a microcosm of the wider world. I therefore ask my students to double down on their education, to learn not only from their courses, but also to learn as much as they can from each other.